stiprus kandidatai. Tikiuosi rezultatų, matau kai kuriuos jau pliusus, kai kur mes truputį atsiliekam iš pirmų duomenų. Laukiam. Iš tikrųjų, ar nepavargot per Seimo rinkimus? Ar turės laiko miegų, nežinau, savo šeimai? Manau, kad didesnis pavargimas yra tiems, kurie iš tikrųjų kandidatavo. Aš vadovau štabui, man nebuvo taip, kad reiktų kasdieną keliauti pas rinkėjus, susitikimai įvairūs ir taip toliau. Tai ne, aš pats nesijaučiu labai pavargęs, o mūsų žmonės taip pavargė. Visi rinkimai, trys rinkimai iš eilės, tai labai daug. Bet iš tikrųjų visi gerai nusiteikia. A jūsų kur šypsena? Mes visą laiką gerai nusiteikia, čia mūsų toks principas. Visi rezultatai mus tenkia. Kaip žmonės, tas tai virus. Manau, daug kas klausia, turiu ir aš paklausti, į koaliciją su konservatoriais eitumėt? Ne, mes tą sakėm labai aiškiai, kad bet koks šnekėjimas apie koaliciją su konservatoriais Valstiečių Žaliųjų sąjungos, tai yra melas, kuris skleidė mums, mūsų nedraugai, kitaip sakant. Tai iš tikrųjų Skvernelis net pasakė, kad esat grėsmė nacionaliniam saugumui. Nu, kaip vertinat? Jisai pasakė tai apie komisiją, kuri ir mūsų prezidentą pripažino grėsmė nacionaliniam saugumui. Šitą patį komisiją bako. Tai jeigu grėsmė yra mūsų prezidentas, tai tokia atveju grėsmė esu aš. Tiek Gintautas Paluckas, tiek Saulius Skvernelis sakė, kad naktinių koalicijų neketina formuoti. Ar jūs pritarėt, kad nereikia šią naktį spręsti dėl koalicijų? Aš nežinau, mes nesitarėm, kad sutiksim ir su kuo sutiksim. Ta prasme, žiūrėsim, atiskaminsimės, kai bus aiškiau rezultatų. Bet su tuo pačiu Skverneliu įmanoma šiaip dirbti ar ne? Aš manau, su visais įmanoma dirbti, jeigu šnekėti apie Lietuvą. Jeigu šnekėti apie santykius, tai, nu ką, jis elgiasi taip, kaip elgiasi, tas jo kultūros lygis politinės yra labai žemas, bet čia jo reikalas, jo problemos, ne mūsų. Bet jūs juk ėjot kartu per rinkimus. Kur per rinkimus? Seniau. Kas atsitiko tarp jūsų? Tarp mūsų nieko nesitiko, tai yra įkūrė partija, kurios tikslas yra valdžia ir atitinkamai mes niekada dėl valdžios nesipešėm, dėl to tai ramu pas mus yra, kadangi mums ne valdžia yra tikslas, mes prisiekėm žmonėms dirbti. Taip ir dirbom 60-20 metais, skandalų, korupcijos nebuvo tais laikais, ne taip kaip dabar, o atitinkamai, jeigu teks dirbti būsimo kadencijoje, stengsimės. Aš vis pažiūriu rezultatus, tai atsiprašau. Pakomentuok? Nežinau, dar mūsų nedaug buvo, bet čia pirmos apylinkės, tai nieko negaliu dar vertinti iš to, ką matau. O ką jūsų kolegos sako iš regionų? Nežinau, negaliu atsakyti kol kas. Dar vat, ir pats dirausi per petį, ką ten rodo, kokie skaičiai yra. Ar vakaro įgoja, kai jau bus aiškesni rezultatai, ketinate važiuoti greičiausiai pas socialdemokratus? Mes skambinsime, su to bus aišku. Ar rytoj, ar kada tai. Šiandien nevažiuosite į svečius? Aš nežinau, jeigu bus sutarta, kad važiuoti reikia, tai važiuosiu be abejonės.